Pagaliau atėjo laikas išskristi į Lietuvą. Aš jau nusipirkau bilietus sausį. Dėl to laukimas mane kankino jau daug mėnesių. Frankfurt-Hano oro uoste iš niekur nieko sutikau vieną iš mokytojos Astos lietuvių kalbos pamokų dalyvių, kurios niekada nebuvo mačiusi gyvai, tik internetu pamokų metu. Jau prieš stovyklą mano vasara buvo pilna įspūdžių, nes su vaikinu atskridom 2 dienas prieš stovyklą, kad turėtumėme laiko mini atostogoms Vilniuje. Po mūsų skrydžio važiavom pasivaikščioti ant televizijos bokšto terasos pakraščio 170 metrų aukštyje. Kylant liftu kai kuriems net užkrenta ausys. Pakilome į 67 aukštą. Mums išėjus į atvirą erdvę, nustatyto ilgio diržais, buvome sujungti su specialia konstrukcija, kuri leidžia vaikščioti po terasą, apeiti terasos pakraščių ratu aplink bokštą ar pasėdėti ant terasos atbrailos. Jeigu galvojate, nu gerai, esam pririšti virve, bet vis tiek galime atsirišti ją ir padaryti nesąmonę. Žinokit, savarankiškai saugos diržų atsisegti neįmanoma. Taip pat kiekvieną lankytojo grupę lydi instruktorius, kontroliuojantis lankytojų veiksmus ir elgseną. Specialistai mums davė patarimų padaryti gerų nuotraukų ir netgi tapo mūsų fotografais. Vaizdas yra tikrai įspūdingas ir jaučiuosi kaip pasaulio karalienė. Bet būtų gerai, jeigu ant tos platformos būtų kažkoks iššūkių takas, nes tik vaikščioti ratu valandą neužilgo atsibodo. Kita diena Lietuvoje irgi buvo labai ypatinga ir prasidėjo anksti. Kilome apie 4 valandą, nes mūsų skrydis oro balionu virš Trakų buvo suplanuotas 5:30 ryte ir mums dar reikėjo važiuoti nuo Vilniaus iki Trakų. Susitikimo vieta buvo Trakų autobusų stotis. Ją rasti buvo lengva. Automobilį palikome prie stoties, kur po skrydžių mus ir parvežė, nes kaip žinoma, pakilus oro balionu esame nešami vėjo ir į tą pačią vietą nenusileidžiame. Mums labai pasisekė, nes esu girdėjusi, kad kitiems tenka atidėti skrydį net kelis kartus, o mes skrydžiui turėjome praktiškai tik 1 dieną. Mūsų skrydžio dieną orai buvo kaip pagal užsakymą. Atvažiavus į pakilimo vietą, mus pasitiko uodai, bet beveik sėkmingai besigindami nuo jų pamatėme, kaip oro balionas pasiruošiamas skrydžiui. Visai netrukus mums buvo pravestas kelionės ir nusileidimo saugos instruktažas. Ir mes jau stovėjome oro balione pasiruošę kilti. Oro baliono judėjimas praktiškai nejaučiamas ir buvo labai švelnus. Jei jums teko skristi lėktuvu ir žiūrėti pro langą kilimo arba leidimosi metu, tai skrydžio vaizdą oro balionų būtų galima prilyginti tam. Tik viskas yra sulėtinta ir labai ramu. Sklendžiant virš medžių, viršūnių pasimato visai kitokia žemės perspektyva. O Trakų apylinkės su savo miškais ir ežerais yra neįtikėtinai žavios. Daugiau skridome palei žemę, nes mūsų oreivis stengiasi palaikyti teisingą trajektoriją. Bet vėliau taip pat kilome ir aukščiau. Sudėtingiausia dalis buvo nusileidimas. Jis buvo gana grubus, nes leidomės pievoje, kurioje buvo iškastas kanalas, todėl atsitrenkėme į jo kraštą. Sulaukus atvažiavusių komandos narių, išlipome iš oro baliono krepšio ir mūsų oreivis apie 7 valandą ryto, pildamas mums visiems putojantį vyną, papasakojo apie oreivų tradiciją pasidalinti putojančio vyno buteliu su žemės, kurioje nusileidžiama savininku. Kadangi nusileidome į niekieno žemę, butelis buvo pradarytas mums. Galų gale buvome parvežti atgal į stotį. Po to trumpam aplankėme Trakų pilį bei pavalgėme senojoje kebinėje.
kaip ir pridera apsilankius Trakuose.